komandai reikia praeiti tokias rungtynės, tokias atmosferas, kad jinai auktų. Yra Europos topas. Ir visi tą žino, ir aš tą sakiau aibę kartų, kad tai yra elitinis Europos klubas. Jeigu skaičiuojant apie elitą, tai ne viskas susideda tik tai pinigus. Susideda ir organizacija, ir bazė, ir fanai, ir miestas, ir valstybė, kurioje mes gyvenam. I could like say